wake up every morning, I wish the day would end. Because a day without you in my life, I don't know how to mend. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on. Taigi, draugai, sveiki. Labas rytas, labas vakaras, ne, laba diena. Šiandien yra pirmadienis, jau man jau pirmadienis, draugai. Ir kaip sakant, kai matėte, diena prasidėjo, Saivaro to, kaip sakant, rudens iššūkių, kaip ir sakiau, atskėliau penktą ryte, kaip matote. Ir sakiau, kad atskelsiu penktą ryte ir taip kiekvieną mėlą dieną dabar kelsiu 90 dienų mažiausiai, nes visas rudenį tą visą, tai visą tą periodą 90 dienų, taip penktą ryte varysiu ir bėgsiu krosus. Tris įspūdimus, atsilenkimus ir žinoma pristraukimus, nu ta prasme toks dalykas, šiandien žymai nedariau pristraukimų, nes šiandien padariau krūtinę, tai rytoj darysiu pristraukimus, nu nukarą kaip sakant, ir ar nu bicą, greičiau taip galima pasakyti, o taip vieną dieną vieną, kitą dieną kitą vėl, tada kitą dieną, taip ir taip ir taip ir taip, taip paprastai kiekvieną dieną. Ir bandysime taip išaugdyti, kaip sakant, savo tą visą jėgą, kiek tik turime, ne, dar žinoma prisijungsime ir padarysime šitos dalykus visą laiką, o TWS yra TWS for life. Nes reikia TWS, nes šitas dalykas yra tiesiog nuostabus ir geras. Ir tokie dalykai man žiūri patinka. Ir žinoma, draugai, žinoma. Dabar oras toks opa, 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 opa. Nėra šaltas, bet ir nėra labai labai šaltas. Bet ir, blem, lietus nelyja, todėl tai yra normaliai ir gerai, iš tikrųjų, normaliai, dar visai normaliai. O taip, tikiuosi jūsų antradienis jau yra nuostabus ir turėti nuostabą pirmadienį. Ir taip savaitę tiesiog užtikrinat ir darote tai, ką norite daryti ir tiesiog esate pasiruošę konkuruoti pasaulį visą laiką, kiekvieną mėlą dieną. Dabar darysiu vlogą, uždėsiu jau viešą, nes tiesiog įkėliau vakar naktį jau ir šiandien tiesiog uždėsiu viešą ir viskas ir bus ramu, jums galėsite jau žiūrėti, nu galėsite jau matyti, kai ir šitą jau matote, tai vis tiek toks dalykas yra tiek. Bet taip, draugai, dabar varysime jau mokyklą ir mūsų diena, kaip sakant, prasideda taip su geru pirmadieniu su visais užtikrintais dalykais, nes tokie dalykai yra tiesiog. Taip diena, nu blem diena, nu mokyklo taip ir pasibaig. Septynės pamokos, tai toks neblogas, iškart spaudimas toks. Dvyliktą klasę taip pasijautė, neblogai, iš tikrųjų tikrai neblogai pasijautė. Ir taip, opa, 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 iškart kupinė tokia. Blem pagauju dvyliktą klasę, jeigu mėgstu spintelį viską palikti, bet nu kokį kitą aš mėgstu viską prasnešti namo. Nu ne viską, bet didžią dalį daiktų. Taip dabar einu iki į namų pusę, žinoma dar šūksiu į biblioteką, nusipirksiu vairavimo knygutę, tai yra tikslas, kurį dabar padaryti. Taip, apsoliučiai kažkaip tas pamokas, kažkaip viskas, kad nusprendžiau labai nebeskubėti, nes ne, anksčiau tik, kad kuo greičiau išbėgčiau mokyklas ir eit namo, a dabar kažkaip sakau, ai reikia normaliai varyti, koks talka čia labai labai skubėti, gyvenimas tiek gražus, ane, reikia mėgautis, kaip sakant, reikia mėgautis. Taigi namė aš jau namė. Dar nejau į namo žinoma, bet jau grįžau, Taip, opa, grantų droninį pakeičiau, kaip ir visą laiką kiekvieną dieną turiu, aš žinau, nu tai kiek tai yra normalu. Dabar taip sakau, reikia labiškai pašneikėti, nu nes draugai, viskas yra gerai, nusipirkau knygutę, yra normalus dalykas. Ant šito šiandien ryte dariau presą ir atspaudimus, kad ten man pasitėsi, ir darytas programas. ABS workout level 2 ir chest workout level 3. Šiandien bent jau dariau. Toks pavariau, tai visai nieko buvo, Taip, ne vloginu mokykloje, pavyzdžiui, nes. Nu, kartais gal vloginu, bet pavyzdžiui, taip, nes su kuo reikia kalbėti gal. Bet paskui paklausau, o triukšmas koks, kad taip pakalbėti, tai visiškai nepatogu būtų, nes, ta prasme, žiūrėjau didelis triukšmas ir labai nemalonu būtų tiesiog. Ir, nu, kaip sakant, garsų kybė būtų lieva ir nenoriu to dalyko daryti aš. Man tiesiog buvo pora kadrų tokių su muzikyte biški, bet kad ten kažką šnekėčiau leitinė, nes, nu, nebuvo to tolko ir neradu tokios ramios nes vietas, kad taip pašnekėti.
žinoma, į biblioteką ar skaityklą, nu, tada ten negali šnekėti, bet tai nebūtų tol, ko tai daryti, nes vis tiek, tu tada ne toj vietoj, kur tu esi, kur to pamokas, kaip kad parodyti, aš esu tokia, todėl tas, tiesiog, nu, toks dalykas, kad kartais rodysiu, kol kartu darysime viską taip, bet kol kas dar labai to netraukiame, tai ir tiek, bet taip, sulaikau gal viską, sulaikau draugų, sulaikau, bet tiek, tas Aivaro Rudens challenge'os, jei norite, nu, iššūkis, kaip sakant, lietuviškai pasakius, tai jei norite, galite ir jūs priimti, tai ta prasme, keltis kuo anksčiau ir tiek pagal save, ir kad spėtumėt pasportuoti bent jau valandą, tai... Sėkmės. Galite, kaip sakant, sakyti savo draugams tai daryti, viską, kaip iššūkis, bent jau, nu, ne rudens, bent jau 30 dienų, bent jau 10 dienų, bent jau savaitę pavarykite, tai jau bus op. Nes aš dabar bandysiu, ir aš įgyvendinsiu, aiškiai, ir jūs tai galėsite padaryti. Jei aš tai nepadarysiu, jūs aiškiai tiek galėsite tai padaryti, nes visi žmonės gali, tik pasąmonė turi savo veikti viskas. O dabar, nu, persirengsiu, nes tiek taip atrodo. Normaliai, gal nežinau, gal normaliai. Pusės, kiek matau vyro, net vyro atsigulė. Taip, draugai. Persirengiau, sudėjau visas knygas, rytoj. Aš esu turi be 8 pamokas. Priklauso, kaip bus su Kunce, nes Kunce 8, tai gal pasidarysim 6 pamoką arba 7, priklausim jūsų sutvarkaršį, jūsų derinti viską. Pirmas dvi pamokas man langai, tai tikriausiai reikės su dviračiu varyti mokyklą. Aišku, nes aš to noriu. Man praeina nesada greit grįžti atgal. Aišku, niekur neskui, bet nesvarbu, bet tiek tas dalykas toksai, va, kad op. Jau, taip, fizikos namų darbų, taip, opa. Aišku, vienas patymas, bet vis tiek toksai jau geras, jau galva, taip. Ir taip, šiandien tokia kaip pirmadienis, toks tikrai neblogai prasidės, nes daug rimtų pamokų pirmadienis būna, tokias, nu, tokias rimtesnės pamokas, taip, kaip sakant, savaitę tokias laiką būna tokia, pradžia gera. Tai todėl tai gal bus gerai per šios mokslo metus, nes taip užtikrinti ir stipriai pradėsime. Nes taip buvo... Prasideda, draugai. Šiandien reikės jau paskaityti, tada dar paspręsti jau kiet. Viską tokius dalykus, kurias daryt, ir iki bent jau kito laiko būtų gerai turėti teisę, tada jau būtų tokie mokės, tik kaip sakant, tikslai. Toks jūsų susibrėžęs dabar, ir jos sieks, žinoma, tikslai kitais metais, tai yra išlaikyti egzaminus pakankamai neblogai, todėl reikia mokyti šios metus, tai laukia daug štikrų darbo. Laukia daug darbo, draugai, ir tai yra normaliai, štikrų normaliai. Kai man atveju tokie sąsvinį didelį. Nes juos geriau patogiau kažkaip prašyti, nes daugiau telpa visko ir daugiau informacijos išlieka juose, negu tuose mažiukose. O taip iš tikrųjų dabar nežinau, ką veiksiu, gal reikės eit prakur pečių vandeniui, ne šilmai, nes vis tiek, jei penktą rytį keliesi, tai po gero sporto visai gerai nusibrausti po šiltu vandeniu, todėl tokius dalykus turi daryti pačia, todėl viskas normaliai, viskas gerai. Matote, kodėl taip yra figienai. Negaliu Dragon Ball, toks geras dalykas. Ir tokį dar tėlėką. Aaaa, rojus, šiuo rojus, tikrai yra didelė palaima. Turi tik galimybę taip žiūrėti, pavyzdžiui. Darba valandėlius, pavyzdžiui, valgau. Gyvenimas yra tikrai gražus ir nuostabu. Ką? Tas apšvietimas, draugai, tas visas dalykėlis, visi nuostabūs dalykai gyvenime. Tiesiog tobulą, ir mes, kaip sakant, kartais galvojame, kad kaip čia blogai, ar kažkas tokio. Nu, visą laiką taip pamastome, kad oi, čia blogai, norėčiau tą turėti, bet kartais pažiūrėkite aplinkui, gal turi tai, ko reikia. Nors taip, nu, visi mes trokšime tų, kaip sakant, pinigų, ne, nu, visi nori jų, bet kartais iš tikrųjų jie labai laimės netneša. Bet kartais, nu gal, nesiginčiu, nes nu, visiems pinigų reikia, bet tas dalykas yra toksai, kad aplamai vis tiek. Kaip sakant, jei trys laikas to patinka, pinigai tai savaime, tai tiesiog. Simasykite, draugai, dirbkite, dėl to dirbkite. O savo ūtė kaip gražiai šildo, jie penktą vis dėlto. Taip gera, taip smagu, va, pažiūrėjau Dragon Ball seriją, dabar jau. Kaip sakant, vis tiek jums atsvajonį, mes esame nusibrėžę viską daryti, ne? Ir mes tai dažnai kartojame, bet, nu taip ir, nes, pavyzdžiui, mes nusiteikę esame. Sėksime svajonėmis, motivuoti esame ir mūsų kanalo tikslas yra motivuoti sėksime svajonė, ne? Nu taip ir tiek, nu mes dažnai tai kalbame, mes tą patį sakome, bet tiek draugai. Pliam. Pagalvokit. Ar verta jums daryti tai? Apie ką iš tikrųjų nieko jums nesteiks, pavyzdžiui, dabar ne? Nu, tik jums padarinį žaidimą, taip.
Labai elementarus dalykas, iš tikrųjų. Nežinau, kas yra tuose kompiuteriniuose žaidimuose, bet didžiąją dalį jaunimo, didžiąją dalį žmonių, nežinau, kaip pavadinti, iš tikrųjų, įtraukti. Oh, shit. Lucky. Didžiąją dalį įtraukti. Lem, čia buvo. Didžiąją dalį įtraukti, iš tikrųjų. Ir kai jie įtraukia jūs, jūs tiesiog nebegalvojate ir tiesiog žaidžiate to žaidimus visą dieną, taip iš tiesiog bam, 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 bam. Ir žinokit, kiek jūs praleidžiate prie žaidimų, tos minutės tiesiog labai paveikia jūsų dieną, nes dabar jau logiškai galvojate. Nu, čia valandą palošiu, bet iš tikrųjų jūs lošite kokias tiek 3-2 valandas mažiausiai, nes kai atsėdate, tik tai, op, ir jos praeina va taip, taip, net nespėjate suvokti. O tai yra blogai, nes per tą laiką, kurį jūs pažaidžiate su kompu, jūs galite apleisti visiškai kitiems sudėtingiems darbams. Taip. Nieko nesakau. Pats anksčiau esu užsikabinęs ant tų žaidimų ir taip. Jie taip užkabina, kad sunku nuo jų atsiplėšti, atitraukti. Bet jie nėra gerai. Taip, aš nieko nesakau. Kartais, tikrai kartais galima. Nu, kito, ta prasme kartais. Nu, bent jau į dieną po valandą aš tikrai absoliučiai nieko nesakau. Nu, kaip būna, kaip vieniam, pavyzdžiui, ta priklausomybė yra tiek, nu, tai pabiškiai galima iškus mažinti, kad, pavyzdžiui, savaitgalį ten vieną dieną, pavyzdžiui, ten vakare, kokias 2 valandas padėti tiek, nu, bet jei prie žaidimus, kai ten, ta prasme, ten darbas su kompu, tai taip, tada jau supranti, kad ten turi dirbti kiekvieną dieną, arba, pavyzdžiui, namų darbai ten būna, juos darai, kaip, pavyzdžiui, jo, tas, tai aš nieko neskaudžiu, bet aplamai apie tris žaidimus, nes jie labai daug atima jūsų laiko ir taip jūs, kaip sakant, prarandate galimybę siekti savo svajonių žymiai greičiau. Nu, su tomis pamokas elementariai, ne? Jūs, pavyzdžiui, paimat pamokas belikaip, padarote, išdarote ir ne, tiesiog susidėt knygas ir eina žaisti, ne? Nu, tai nėra gyvenimo tikslas, kaip sakant, tai nėra gyvenimo tikslas ir jei jūs galvojate, kad jūs tapsite tie streameriai, tai va, aš būsiu tada streameriai, jau man iš parsimušiu, viskas bus labai gerai. Draugai, taip, tai kad turite tokius susibrėžimus svajonės, viskas yra labai gerai ir šaunai, tai pasieksite, bet tai pasiekti tikrai ne kiekvienas ir tikrai ne tiek daug, kiek galvojate, kai to nepasiekti, nes ne taip lengva iš tikrųjų tai daryti. Jūs turite būti skirtiniai, jūs turite būti talentingi toje profesijoje, turite užsidegimą, tada žmonėms patiks, taip, tada prasimūšite, bet jei jūs to nerodysite ir galvosite, aš čia pradėsiu kurti, tada viskas bus labai gerai tuo momentu, va. Taip nebūna, draugai, taip nebūna. Žinokit, kurti reikia ilgą laiką, kad būtumėt pastebėti, ir ta prasme, kartais jūs nepastebėt, ir tai yra grūdų, bet viskas laikai yra manoma, tada reikia nepasduoti ir tada bandyti, kad tave pastebėtų. Jei tu eini ant tos, bet jei tu eini ant kitų dalykų, tai bravo, nes tik ant trinžimai, taip, jie smogu, nieko nesakau. Jei tu tai gyvenimas, tai normalu, aš nieko nedraudžiu, nu tada po gyvenimas, man nesvarbu, bet svarbu, kad tu būtum laimingas, tai yra svarbiausia. Nes kam, dabar taip, tiesiog, jei tu tiek, nežinau, kokio ten daktaro ar kažko laipinio, tai taip. Tau automatiškai tu turi dėl to dirbti, nu, gal kažko kito, jei tu, pavyzdžiui, sieki kažkokio tai dalyko, kurio tu galbūt gyvenime, tu žinai, kad tikrai žaidimai tau nepadės to pasiekti ir tikrai, kai tu dirbsi tą darbą, tau žaidimų nebus, tai žaisite mažiau žaidimų ir susitirksite labiau sąsoje, nes taip, labai sunku, draugai, taip labai sunku, bet jūs galite pamastyti biškį ir susikaupti, nes jūs turite tą galimybę mąstyti, jūs turite to laiko į marės, tikrai to laiko. Taip, gal labai ilgai tos pamokas būna, gal labai daug namų darbų, bet nesakykit man, kad nėra laiko. Tos laiko yra 24 valandos, 24 valandos. Ir tikrai manau, kad bent jau valandą savo toms svajonių sėkimams tikrai atsiras praleisti, negu prie to kompo tas 3 valandas praleisti. Tai pagalvokite, draugai, pagalvokite. Čia toks, kaip sakant, susimąstymas, nes kad ir man tai padės susimąstyti, va kitaip aš jau sakau viską, nes tikrai, nu, mes galim tiesiog darome tai. Bet tiek tai va darom ir viskas yra, bet negalvojame, kokios pasiekmės bus panašiai. Ir dar vienas labai mantras pavyzdys, pavyzdžiui, ne? Čia jau tiesiog yra žiaurus, nu, ta prasme, taip, viskas yra normaliai, aš atrodo, plėvai. Bet ne, tas dalykas yra draugai tas, kad mes, pavyzdžiui, ne, norime naujų telefonų, ne? Nu, pavyzdžiui, einu vis dabar jomisime iPhone'us, aš pavyzdžiui, nemėgau telefonų, ne, bet vis tiek tas dalykas. Pavyzdžiui, kas skiriasi iPhone 5S? Ir iPhone 6, pavyzdžiui, čia tiesiog pagrindas, aš nieko nesakau, arba iPhone 6S, nu, arba dabar jau bus 7S, bet aš nieko nesakau prieš juos, nieko neturi blogo, bet tiesiog aš jų nepernešu, aš būnu, pavyzdžiui, su Samsung vis tiek. Aišku, Samsungai nieko nėra gerai, bet tiesiog aplamai mes kaip kalbame, kaip pavyzdžiui naudojame. Kuo jie, pavyzdžiui, skiriasi ir, pavyzdžiui, kam tau jis reikalingas, va, nu, va, tiesiog taip pagalvoti, kam tau jis reikalingas. Ar tu su juo pasieksi savo svajonės,
nu, tai labai labai padės tau svajonėse. Jei taip, tada viskas gerai. Aš nieko tikrai neskubu, bet jei nedraugai. Tai kam mokėti, sakykim, tuos už naujausią tuos, nežinau, kiek tie kainuoja, ten 2 štukas, kiek dabar eurus. Nu, iki štukas eurus tiek, nuo 500 gal iki štukas kažkur vis tiek. Nu, tas suma, aš nežinau tiksliai, kiek kainuoja, nenoriu sumeluoti, nu, nenoriu, kaip sakant, nusišnekėti, bet vis tiek gal nusišnekėjau, bet tas pagrindas yra toksai, kad vis tiek. Ar tu dabar tu nusipirksi tą senesnį iPhone, sakykim, 5, jei tu nori to iPhone'o, arba, nu, va, tą iPhone'ą, sakykim, ar tu nusipirksi tą 7. Nu, va, ir koks skirtumas. Tu vis tiek, sakykim, tą turi galimybę rašnėtis, tu vis tiek turi tą galimybę būti internete, tu vis tiek turi tą galimybę bent paskambinti, viską turi. Ir jei jis tau nepadeda siekti svajonių, tai neinvestuokite tada, neinvestuokite. Investuok geriau savo ateitį, kad tavo ateitis būtų geresnė, ne, kad, kaip sakant, tau nori būti pamalonus, nes, blem, kartais pagaukite, kai jis nusiperka daiktą, ne, man panašiai būna, aš nieko tikrai nesakau, kaip pasinauti telefonui ir suprantu, tai ir kartais pagaukite, kam jų reikia. Nu, tas dalykas, pagaukite, kam jų reikia, ar jie jums padės. Nes, jūs geriau investuokite tuos pinigus į savo ateitį, o ne į belę kokią šuduką, paskui, nes kai nusipirksite, gailėsitės, kad jūs nusipirkat. Taip, man ir tai būna, ir visiems tai būna, bet tas dalykas yra toks yra, draugai, kad mes galime ir turime teisę keistis, mes ir nereikia bijoti keistis ir daryti tai, kad pasiektume savo svajonę, nes daug žmonių bijo to, labai daug žmonių bijo to. Ir tai yra blogai. Bet tai tokie žmonės, kurie bijo, jie niekada nepasikeičia, bet ir to pačiu, jie nieko nepasiekia. Bet tie, kurie nebijo keistis, nebijo iššūkių, kaip sakant, jie viską pasiekia, draugai, jie viską pasiekia. Ir taip. Susimąstykit, prašau, susimąstykit. Kaip sakant, tu to, kad motyvacinės kalbos dažnai bus pas mus, nes mūsų vis tiek epizodai yra jau epizodai nebe vlogai dienos, nes mes labai per dieną daug jau nebeveikėme, bet vis tiek kažką kartais nuveikėme. Žinoma, gal dar po pabaigos vis tiek dar įmesiu, kaip pasakysiu, pabaiga viso to jau vis tiek. Tai gal įmesiu dar TWS momentai, kažkas išlės, jei ne, tai nebesiu. O, blem, neblogai atrodo visai dar būtų tas ringas, nebūtų visi. Bet toks labai įdomus dalykas, kai atvaro, nu, mažesnį amžių žmonės, taip sako, einam pažaist. Ne tai, kad, nu, mes kovojam, nuvreslinam, kaip sakai, nuvreslingus jiems, sako, einam pažaist. Taip būna. Ne, bet tas dalykas yra toks, draugai, kad vis tiek yra gyvenimas gražus. Ir mes turime jo mėgautis, mes turime džiaugtis jo, ir kartais biškis rimtėti ir siekti tą svajonį. Bet, žinoma, nereikia pamiršti linksmumą, reikia būti linksmėm, viskas gerai. Ir taip, ačiū, kad žiūrėjote. Šį, nežinau, trumpą, ilgą, keistą, įdomų, motyvacinį, nemotyvacinį epizodą. Tikiuosi, jūs nors kiek pakeisite savo mąstymą apie gyvenimą, nes tai yra svarbiausia. Ir sutiksime rytoj. Su kitu epizodu, su kita motyvacija, gal su kitais nuotykiais, nežinau. Bus matyti, iš tikrųjų, bus draugai matyti. Bet yra tas dalykas, kad stiek. Rudens channels, ne? Rudens iššūkis. O, draugai. Buvo slengsma. Nu, mano pirmą dieną praėjo, tai jau kažkaip dar normaliai buvo, bet žiūrėsim, kaip bus toliau, nes lyg viena diena bus sunkiau, o paskui jau bus vien lengva. Tiesiog aš man reikia tą praeit visą etapą. Ir taip. Išlik motyvuoti, pozityvus. Ir draugai, šypsok, nes tikrai yra labai daug pavyzdžių, kai žmogus šypsos, jis atrodo 100 kartų žymiai gražiau, žymiai geriau ir žymiai jaučiasi geriau. Pamastykite, draugai, pamastykite, nesvarbu kiek jums metų, iš kur jūs, ką jūs veikite. Visi galime keisti, visi galime siekti svajonių. Visiškai nesvarbu, kas tu. Iki, draugai. Sutiksime rytoj, ne? Yeah. Blem. Gerimas yra gražus, draugai. Jis yra tikrai dar toks, nes jūs pažiūrėkite, kaip nuostabu. Salūtė šviečia, ger. Damn.